Look, you can't be serious, man. You cannot be serious! That ball was on the line! Nu ką, džentelmenai, tai labai gera matyti jūsų veidus be, be tų kaukių. Aš nežinau, po kiek mes čia pertraukos, po beveik 2 mėnesių, ką išlindom. Man atrodo, po 6 metų. Ačiū labai. Bent jau aš jaučiuosi tiek laiko žmonių nematęs, gyvų, ne Zoom'e, ne Messenger'e, ne Viber'e, tai džentelmenai, labai malonu jūs matyti. Sveikas Viliau, sveikas Tomai. Sveikas Tomai, sveikas. Tomas, beje, turime ir staigmeną, tuoj prie mūsų prisijungs dar vienas, bet aš galvoju savo tą tokį triumfuojantį hitą, gal turim pagrot, prasidėjus trečiam podcast'ui. Intro. Jo, intro. Palauk. Ne šitas, tuoj, sekundę. Opa! Kebra, važiuojam, važiuojam. Važiuojam. Sėkmės, žmonės šypsosi, žiūri į mus, ar ne, kaip gražu. Sako, gerai, čia leidžiat laiką, kebrytė. Taip, esam ŠMC bare, labai smagu, kad mus priėmė ir... Ir labai smagu, kad prie mūsų prisijungė ir dar vienas teniso mylėtojas. Jisai yra kitame laido gale. Sveikas, Richardai! Labą dieną visiems. O, aš jūsų fiziškai nematau be kaukių, bet nu tai ką, įsivaizduosiu. Taip, įsivaizduok, kad nieko gero iš tikrųjų, bet aš kaip matau, tai spėjo keli iš mūsų pabuvot kirpykloj, tai yra vienas aš. Aš taip vedžiausiu su džentelmenais pasikalbėt, kad kirpyklas atidėjau. Tai. Aš kaip tik rytoj. Tai. Ir mes turime laidą pradėti nuo prizo. Mūsų žiūrovams, nuo tų tiems žmonėms, kuriems, aš čia biškį išversiu, tai viskas tvarkoja. Norim padovanoti prizą tiems, kurie yra už tenisą, kurie žiūri šią laidą ir tam, kuris prisidės prie mūsų Patreone arba taps mūsų YouTube kanalo žiūrovų, mes įteiksime šortus, apie kuriuos mes beje ir pašnekėsime, bet man atrodo paskutinėme sete, tai sekundėlė tu. Tai štai. Aš manau, kad jums, džentelmenai, šitų šortų pristatinėti nereikia. Na, šito modelio. Tikrai taip. Ai, apsukti. Spėjau, kad čia tie languoti bus, Tomai. Taip. Tai yra tie languoti šortai, Richardai, beje, su kuriais tau irgi teko garbė pažaisti, bet kažkaip tai, tai buvo trumpiausiai tavo dėvėti šortai iš visų, su kuriais aš esu tave matęs. Ką? esi teisų 100%, kaip visada. Nesakyk, kad nesi prisidėjęs prie dizaino, man atrodo čia... Bet taip, aš ką noriu pasakyti, čia yra Richardo šortai. Ir jie atiteks vienam iš mūsų žiūrovų, vienam iš tų, kurie prisijungs prie mūsų Patreone. Tikrai laukiam, būkite drauge su mūsų laidomis ir mūsų nesustabdys tuomet tikrai jokie virusai, jokios negandos ir mes važiuosime. Ir kalėdoms irgi yra paruošta dovana, šitas krepšys, tai bus kalėdinė dovana. Kalėdinė dovana, aš nežinau, ar operatorius mato... Kalėdinė dovana, supratau. Čia jau ruoštis reikia. Yra anksčiausias anonsas kalėdinės dovanos Lietuvoje. Aš nežinau, ar Donatas pazumins, kas parašyta ant to krepšio, bet tikrai aš galvoju, kad tai yra fantastinis dalykas, aš pats svajojau apie tai. Bet gerai, dabar mažiau, pradėkime. Pirmas setas, tuoj mygtukas, sekundėlę. Pirmas setas ir pirmam sete mes turime aptarti teniso naujienas, kurių yra tikrai labai daug, labai įdomių. Džokovičius gali būti, kad baigs karjerą. Kaip reaguojate tai? Fedas atsiduso labai su, turbūt, palengvėjimu dideliu. esmė yra tokia, kad tikrai dabar, kai yra karantinas, tai labai smagu buvo pasiklausyti tų teniso žvaigždžių įvairiausių Instagramų, ar ne, ir taip toliau. YouTube irgi galima tai padaryti. Ir Džokas labai fainiai ten bendravo ir pačioj pabaigoj šovė tokį gerą, kad aš nežinau, ar norėčiau skiepytis nuo koronaviruso, nes aš esu prieš skiepus. Ir tai reiškia, tarkim, tokių olimpinių žaidynių visai neseniai, vakar, man atrodo, ar užvakar pasakė, kad mes nelabai įsivaizduojame olimpinių žaidynių be vakcinos, be pasiskiepimo, tai gali būt, kad, na, Džokovičius sakė, spręsiu tą problemą. Richardai, noriu tavęs paklausti, ar tau bus problema pasiskiepyti, jeigu reikės nuo koronaviruso? Tai viskas priklauso nuo to, ką daktarai kalbės, kokie gali būti šalutiniai poveikiai po to skiepo ir kokia bus savijauta ir ar galiu aš gauti tą skiepą, žinant mano visą medicininę istoriją. Tai nuo daugelio faktorių priklauso, nesakau kaip. O jeigu šalutinis poveikis bus Grand Slamo pusfinalis?
ta prasme, atžaisti Grand Slamo pusfinalį, tai dar ir netokį skiepą pasidaryčiau. Jau dabar galit pradėti skiepyti, testuoti. Testuoti, tas bandomasis triušis jau dabar galėčiau pasirašau. Pasirašau visus popierius ir ramu jau, kaip bus, tai bus. Supratau, reiškia, tai nesunku kalbėt. Šaunuolis, tu atitinki šitos laidos vedėjų statusą. Esi priimtas, labai gerai. Dar kitas dalykas. O dėl Džokovičiaus, tai atsiprašau Tomai, kad pertraukiu, bet atvirai pasakius, žinant jo charakterį, žinant jo tą norą, pergalės norą, tą tokį troškulį, tai nelabai tikiu aš tokiu pasisakymu, kad jis užiš su teniso karjerą. Jau labiau, kad Sedas jau kaip ir panašu, kad į pabaigą tikriausiai Rafa vargsta visų savo sveikatą, tai irgi kaip ir tas laiko klausimas, kada Džokas bus aukštai iškėlęs galvą. Bent jau dabar taip atrodo, kuris bus pats tas, kai Sedas buvo N metų iki šiol. Tai va, tai tas pasakymas gali būti toksai, žinot, emocionalus, apsidraudžiantis, dėl nežinau kažkokių tai gal povandeninių dalykų, bet ir dėl tų olimpinė, nu tai jeigu olimpinėse nepriims be nepasiskiepijus, tai tikiu, kad daugelis žaidėjų arba sportininkų atletų iš vis pasakys, nu tai jeigu ne, tai ne, bet tie, kas bijo skiepytis, tai jie pasirinks arba olimpinės, arba neolimpinės. Tai labai paprasta, kaip be būtų olimpinės, tai yra vienas renginys, vienos varžybos. Tai nėra, kad čia yra tavo karjera pasakyta ties tom dviem savaitėm. Yra pasaulio čempionatai, Europos čempionatai, komercinės varžybos, tai taip gal brutaliai pasiūlyta ir pasakyta iš jų pusės. Plius prisimenant ir Rio olimpinės žaidynės, tai irgi tuo metu ten didelis virusas siautėjo ir tiesiog kai kurie žaidėjai atsisakė žaisti ir ten nebuvo kažkokios didelės problemos. Ta prasme, vis pagrindiniai žaidėjo, ten buvo tikrai ir pirmo 20-uko tenisininkų, kurie atsisakė žaisti ir, sakau, didelės problemos tame ten irgi nebuvo kažkokios. Tai. Sutinku, kad įdomus dalykas, bet šiaip Džokas šaunuolis tuom, kad jisai šiaip labai gražiai pareiškia, kaip daugelis sureagavo, kad, o, pažiūrėkite, Nolė yra prieš skiepus vėl ir taip toliau, tai jisai, beje, labai panašiai kaip ir Richardas, sako, pradžiai norėtųsi žinoti, kas tai per skiepai, kas galima, kas gali įvykti ir taip toliau, ir jau vėliau apie tai diskutuoti. Tai taip, bet kita stipri naujiena, gal pati stipriausia naujiena, kuri buvo aptarinėjama, Richardai, tau reikės sušelpti kitiems tavo kolegoms. Ar tu tam pasiruošęs? Jo, bet čia buvo tokia paleista antis, kaip sakau, dėl to, kad buvo toks pasiūlymas iš top trejeto mūsų, Federerio, Nadalio ir Džokovičius. Džokovičius pateikė mums tik tai žaidėjams uždaram čete. Ir aš nežinau, kaip ta informacija pateko į kitų rankas. Aš to pasakysiu, kaip pateko. Kažkas nulykino tiesiog žurnalistas, viskas labai paprasta. Tikriausiai taip, nu. Tai va, tai čia buvo tik tai pasiūlymas, bet jie surinko tą planuotą krepšelį, ką planavo surinkti žaidėjų. Jie surinko per Grand Slamus, jeigu neklystų, tai dabar Grand Slamui mes jis didelėsnėm sumom į tą krepšelį, kad paremti tai žemiau reitinguotų žaidėjus. O tau, Richardai, pati ta sistema atrodo teisinga, kad tarkim, būtent pirmojo šimtuko tenisininkai va, turi mokėti kitiems, nes pats esi netoli tos ribos, na, tarkim, būtum už pirmojo šimtuko, ar ne, ir tau tuomet nieko nereiktų mokėti. Tai va, ar tau atrodo ta sistema teisinga, kad būtent tas pirmasis šimtukas, gal pirmasis penkiasdešimtukas, kurie, manau, vis tiek daugiau dar uždirba? Tai va, kilo daug diskusijų labai apie tai, ką jūs dabar sakot. Ir iš tiesų, pavyzdžiui, tai atrodo, kad taip, žinoma, reikia ir paremti ir tuos žemiau reitinguotų žaidėjus. Toks tenisas gana nedėkinga sporto šaka iš finansinės pusės, kadangi labai daug kas priklauso nuo rėmėjų ir federacijų, kaip jos išvaiko savo žaidėjus. Ir tuomet jau, kai pradedi susimastyti ir ateina tas momentas, ar tai iš tiesų pasiruošęs, įmesti tą krepšelį, sunkiai uždirbti 7000 ar 5000 dolerių, kas yra nemaži pinigai šiaip. Tai tu susimastai, kas gaus tos pinigus. Ir kai žiūri, kokių žaidėjų yra, kad 200 ir 700 reitinguotų žaidėjų įtipti turi. Pavyzdžiui, Džekas Sokas. Kada kažkai. Nu, kad ir Džekas Sokas, bet yra ir tokių. Tai Džekas Sokas gal ir žemiau reitinguotas žaidėjas, bet jis yra profesionalas, kaip bebūtų. Bet yra daug tokių, kurie tiesiog malonumui tai daro. Jie nežiūri į tai, kaip į profesionalų sportą. Jie palaiko tą tikrą lygį. Tai tam pagyvenimo būdu
ir tiesiog nėra įdėta labai daug pastangų iš jų pusės. Čia berods tai, pagrindinis Timo argumentas buvo toks. Taip, taip, jis ir sakė. Pasakė, jau, būtent, tai, kodėl aš turiu šiandien tuos turistus? Padaryti, būtent kaip čia tą selekciją padaryti ir kaip dabar iš žaidėjų gauti tuos pinigus. Aš suprantu, dalis žaidėjų tikrai duotų ir galbūt aš duočiau, aš nežinau, negaliu pasakyti, nes tai buvo... Tu prieš tai būtinai pasitark su mumis, kai... Aš tau siūlyčiau vietoj, aš kaip supratau, tau siūlo 7000 sumokėti, Richardai. 5. Tai tu geriau ne 5000, o 5 eurus mums Patreon'e sumesk ir va, ir bus nauda tikrai didesnė padaryta. Jo, tai vat kaip ir Tomas sako, tai ir Timo tokia mintis buvo, ir dar visokiausių kitų minčių buvo, kaip čia tas selekcijas padaryti, kas gaus tuos paramos pinigus. Nes iš tiesų, sakant, ne visi yra tie profesionalai, ir galų gale, nu, kaip ATP, ITF ir dar kitos teniso organizacijos neišvaiko žaidėjų. Ta prasme, kaip taip gali būti? Tai yra visiška betvarkė teniso pasaulyje dabar. Tai yra akivaizdu, nes aš negalėjau jokios kitos sporto šakos, kad neparemtų savo sportininkų. Gal jūs man... Tu labai geras, labai tavo geras, taip, klausimas. Ir aš ką irgi noriu pasakyti, kad aš tai visiškai esu Timo pusėje, žiauriai geras dalykas. Apskritai, kaip suprantu, kai sugalvoja, tai top 3, apie dar kitus jūsų manimus irgi pakalbėsime šiame podcast'e, tai aš galvoju, kad jie yra atitrūkę šiaip nuo realybės labai stipriai ir jie nesuvokia tos situacijos. Ne tokie žmonės turi siūlyti tokius dalykus, turi siūlyti taip vadinamą tą darbo liaudis, kuri ir išspręstų. Bet labiausiai, kas man šitoj situacijoje atrodo pats liūdniausias dalykas, kad visas pasaulis dabar pripažįsta, kad top 100 dar gali išsilaikyti, o visi kiti nebegali. Mėly draugai, kolegos, mes kalbam apie tenisą, kuris, man atrodo, yra sporto šaka, vienintelė sporto šaka visoje planetoje Žemė, kurioje ir moterų, ir vyrų tenisas patenka tarp 5 pačių populiariausių sporto šakų visame pasaulyje. Sausio mėnesį tenisas buvo... Trečia žiūrimiausia TV sporto šaka pasaulyje. Trečia. Hebra, tai klausykit, ir mes tik tai 100 žmonių galim išlaikyti. Mes tik 100 žmonių galim išlaikyti. Tai yra didžiausia gėda ir visi tie funkcionieriai, jie absoliučiai yra beviltiški. Ir jų vietoje, na tiesiog aš kažkaip tai pabandyčiau pagalvot, kad jeigu man nepavyksta, aš surasčiau žmonių, kurie pasirūpintų, kažkaip tai pasistengtų išlaikyti. Nes dabar, kai atėjo šikna, kai jau visiškai neturi pinigų, Džokas sako, klausykit, čia nebus prieš ką žaist, nebus tų tokių, na, musių, kurias čia mes nukratom pirmuosiuose raunduose, ir reikia kažkaip tai jiems sušelpti. Kitas dalykas, kuris turi didžiulę žalą ir prie to irgi prisideda teniso valdžia, kai tu išlaikai 100 žmonių, tai kiti vis tiek priversti kažkaip tai gauti pajamų. Ir dėl to atsiranda žymiai didesnė rizika lažyboms, parduotiems mačams ir taip toliau, ir taip toliau, todėl kad tie žaidėjai, jie vis tiek nori gauti pinigų. Kai tu legaliai negali gauti pinigų, ką tu darai, tu eini ir juos gauni nelegaliai. Tokia žmogaus būtybė daugelio. Ir visa tai atitenka teniso valdžiai, teniso asociacijai. Aš nežinau, tikrai, jeigu galėčiau, tai normaliai pastatyčiau bokalą, sakyčiau, eik tu klausyk pailsėt ir gal po to, kai tu nueisi pailsėt, ne 100, o 200 bent jau žmonių bus apsaugoti reitingė ir neturės problemų dėl finansų. Šitas reikalas buvo labai panašus į Tomo Langvinio rinkimų kalbą, tai... Taip, tarp kitko, čia kalbėjausi ką tik prie staliuko su konservatorių atstovu, tai rinkimai artėja. Matėt, kai pensininkai jau ten gaus po 200, man atrodo, papildomų, čia veiksmas jau vyksta, todėl žiūrėk ir vėl gal būsi teisus, mielas Tomai. Taip, jo, man šitą idėja irgi yra keista ir pagrindinės bėda, man atrodo, ta, kad jin iš esmės nesprendžia tos pagrindinės problemos, čia yra vienkartinis... kažkoks įnašas, kurio turbūt vieniem sportininkam, tenisininkam ten labiau reikia, kitiem mažiau, bet ką, išsidalinant tos pinigus, ten dabar kalba yra apie 10 000 berods, ar ne, dolerių, eurų ar svarų, aš neatsimenu, vienam žaidėjui nuo 250 berods iki 700. Ir kas iš to, ta prasme, ir praeis metai ir vėl turėsim tą pačią situaciją, kai ten laimėsi, nežinau, futuresą ir gausi ir sėdėsi minusę. Tai va dabar vyrai, aš jums papasakosiu tokį dalyką, o čia irgi buvo diskusija rūbiniai su keletu menedžeriu, kurie irgi nesupranta šitos visos struktūros, Grand Slam ir ATP ir kodėl nepavyksta to netgi padaryti. Mhm. Tai va kaip pavyzdį, aš sakau dabar pavyzdžiui,
Grand Slam'as. Jeigu neklystu, praeitų metų jos Open uždarbis buvo apie 290 milijonų dolerių neto. Teisingai? Na, galima primestinai pasakyti, kad tikriausiai ir kiti Grand Slam'ai panašiai uždirba. Bet čia gryno neto išmokėjus mokesčius viską išmokėjus. Bet čia įspūdingi pinigai, ką? Čia yra įspūdingi pinigai. Ir įsivaizduokit, į metus susimestų 4 Grand Slam'ai padarytų bendrą krepšelį, kaip jie išlaikytų tuos žaidėjus ir suteiktų jiems paramą. Tai va dabar aš sakau tikslius skaičius. Jeigu 200 milijonų mes dalinam iš 1400 žaidėjų, tai šiuo atveju aš sakau ne tik ATP, bet ir moteris. Tai po pirmą 700, tai gaunasi po 142 tūkstančių dolerių. Jis padengia. Tai įsivaizduokit, kaip tai nuimtų kokią naštą nuo žaidėjų, kurie iš tiesų bando sportuoti, negali išlaikyti netgi trenerių, neturi rėmėjų, bando palaikyti tą savo lygį, kaip sakau, ir tuo momentu eina tais nelegaliais kažkokiais keliais, nes faktas, kad tikriausiai taip yra. Aš esu tuo įsitikinęs, aš fizinių asmenų tokių nežinau, bet man atrodo, kad taip yra. Vien tik dėl to fakto, kad aš noriu žaisti tenisą, aš noriu išsilaikyti. Ir tada, negana to, Grand Slam'ai vietoj to, kad susimestų ten tą N sumą, gerai, aš gal dabar didelę sumą pasakiau, po 50 milijonų kiekvienas Grand Slam'as. Nu gerai, tegu metą po 25, 100 milijonų krepšelį padaro. Tai ne, vietoj to jie padaro betinimo agentūrą savo nuosavą, suinvestuoja apie 35-40 milijonų dolerių, taip, vien tik tai, kad gaudytų tuos negeriečius. Tai ar tai yra logiška. Bet iš kitos pusės, kaip žiūri, jie darosi savo bizništo. Richard, tai vat, labai daug politikos čia irgi. Richardai, tai vat situacija tokia, kad Grand Slam'ai nieko nedaro. O kaip tau ta idėja, Federeris irgi tvytino, kad dabar vat pats laikas būtų ATP ir VTA turams susijungti? Aš labai atsiprašau, Viliukai, labai atsiprašau, čia bus mūsų trečias setas. Setas, taip, gerai. Tai tikrai buvo daug labai įdomių minčių išsakyta, aš tik tai irgi dar pridėsiu nuo savęs, jeigu užbaigiant pirmą setą, aptariant tas naujienas, tai skaičiau įdomų graikės, pamiršau, lai atleidžia man tą žavingą tenisininkę komentarą, bet sako, situacija yra tokia labai įdomi. Iki kovo mėnesio, tos ten kovo vidury irgi buvo paskelbtas, ar ne, nutraukimas teniso turnyrų, jinai sako, aš uždirbau, surinkau 3000 dolerių. Šiais metais, nuo sausio pirmos iki kovo vidurio, ką jai daryt? Tai aš manau, čia dar, jai gana neblogai sekėsi, reiškia. Tai va, ir jinai sako, ar jūs suprantat, kad vienintelis dalykas, ta situacija mus stumia eiti ir treniruoti žmonės, jai 23 metai, eiti treniruoti, tapti trenerę, uždirbinėti tuos pinigus ir atsisveikinti su profesionaliu sportu. Sako, gerai, man bus labai liūdna, aš tikrai turiu didelių ambicijų ten ir taip toliau, bet ar tai sprendimas pačiam sportui? Ir tai va, būtent, taip. Nes dabar... Ir Laurynas galėtų sakyti, nu žinot, atleiskit, jeigu ką, tai aš einu treniruoti ir Lauris tikrai treniruodamas, tarkim, dabar uždirbtų gerokai daugiau pinigų, negu jisai uždirba žaisdamas tenisą. Bet jis tai daro, nes jau... Tai va, ką mes dabar šnekam apie ITF, kam priklauso Grand Slam'ai, ir ką mes šnekam apie ATP. Tai yra visiška betvarkė, nesąmonė. Tiesiog baisu. Taip, tai yra trečias žiūrimiausias sportas pasaulyje. Tai yra baisu, gėda ir nežinau, ką daugiau dalyti. Pasižiūrėjau pernykščius irgi ATP prizinius. Tai pernai priziniam ATP buvo skirta, jeigu aš neklystu, prizinis fondas visas visų turnyrų buvo apie 140 milijonų. Dar turbūt koks tada gaunasi 100 milijonų Grand Slam'ai 4. Jeigu apie vyrus kalbėt, ir apie 75-80 milijonų, tai yra nuo tų pinigų, laimėjo 10 daugiausiai dirbusi tenisininkai. Eik tu sau. Rafa 16, Džokas 13, paskutinis buvo Batista, man atrodo, apie 2 ar 3 milijonų. Eik tu sau. Tai mes kalbam apie sportą, kur nu absoliučiai nėra jokios vidurinės klasės. Ir aš manau, čia sakau, vienkartinis kažkoks tai dalykas toks, kad čia dabar kažkam numesim po 7, ten po 10 ar po 15 tūkstančių, nu jis iš esmės nieko nekeičia. Nes baigsis... Iš esmės, tiesiog visi tada nutyla, viskas apsiramina ir po karantino vėl viskas tęsiasi taip, kaip buvo. Bet neduok dievę, vėl koks nors force majeure, kataklizmas pasaulyje,
vėl problema, vėl žaidėjai sako, kad atsiprašom, neturim pinigų, mes bankrutuojam. Ir gerai, mes dabar šnekam apie tuos žaidėjus, kurie aš labai viliuosi, kad jie neturi pasirašę sutarčių su treneriais, kad privalo mokėti atlyginimus karantino metu. Nes tada tai yra baisu. Tada tai yra tikrai labai blogai ir tiesiog neįmanoma išgyventi žaidėjai, jis yra pasiruošęs tikrai iškelti rankas į viršų ir išsakyti chebra, svorę aš einu treniruoti. Geras. Ir, na, žinokit, taip ir reikėjo tikėtis, kad pirmas setas bus labai, bent jau man, įdomios mintys, įdomios diskusijos. Dar pabaigai apie sugrįžimą. Kada įsivaizduojam, mes gerai nuprognozavom, kad Roland Garrosas, beje, Roland Garrosas deda šposus, paupajama nukelia turnyrą į rugsėjo mėnesį, paskiau dar pasižiūri, dar sako, taip, ne, čia truputėlį negerai, mes nukeliam ir į rugsėjo spalio pradžią, ne, rugsėjo pabaiga, spalio pradžia, man atrodo, gal ten spalio 11 turėtų pasibaigti kažkas tai tokio, ir visi, wow, šokė, aš irgi apakęs buvau, kažkur tai mane žavėjo toksai sprendimas, dar įdomus jis dalykas. Labai prancūziškas, nieko. Ir dar įdomus dalykas, kad tada ATP Richardo treneris Dirkas Gordorfas pasidalino labai įdomių straipsnių, jį galima tikrai sekti labai svarbi, įtakinga persona, beje, šiandien jisai irgi YouTube'ina Richardą, jeigu tu nežinai, su kitais įtakingai žmonėm, laivina ir irgi kalba apie teniso aktualijas, tai smagu, kad judam ne tik tai mes, bet ir jie. Ir ką norėjau pasakyti, labai įdomus sprendimas, kad po US Open yra mintis padaryti 4 savaičių grunto sezoną, wow, irgi toks neįtikėtinas dalykas, ir tokia gautusi įdomi situacija, Richardai, klausyk, tu važiuoji, jeigu duos dievas, viskas čia baigsis, pasileidžiam US Openą, tu važiuoji, aišku, ant hardo žaisti, bet taip pat ATP turnyrai eina ant grunto, ten Azija swingia, man atrodo, ar kažkur tai jie taip sugalvo. Ne, ten dabar yra 3 žingsniai numatyti, tai yra, kad vasarą, jeigu viskas tvarkoja, mes pradedam Amerikos hardą ir baigiasi jisai US Openu, tada po US Openu iš karto turim 3-4 savaičių grunto sezoną Europoje ir jis baigiasi Roland Garrosu, ir po to Azijos swingas iš karto po jo hardas Azija. Supratau. A, tai taip tada gerai, nes iš tikrųjų gera mintis, kad tuo pačiu metu, jeigu vyktų ATP ten 250, ATP 500 turnyrų ant grunto ir ant hardo, tai tu žinai, ten į vieną turnyrą 500 tikrai suvažiuotų reitingas 200, 250. Normalią vasarą taip ir būna. Europoje mes turim dažnai tengi tų turnyrų ant grunto, kita dalis žaidžia Amerikoje ant hardo, tai čia nieko labai naujo nebūtų. Bet kai jūs dabar sakote apie šitus turnyrus, pavyzdžiui, kad bus tiesvingai, taip? Bet per savaitę turnyrų bus daugiau negu kad iki šiol buvo, nes iki šiol būdavo vidurkis ATP turnyrų, pavyzdžiui, nuo 2 iki 5, tai per savaitę vykstančių turnyrų pasaulyje. Tai jeigu dabar jie grunto sezoną pradeda daryti po US Openą, jie tokį patį tempą palaiko, kad ten 2-5 turnyrai savaitę vyksta, ar kelia nuo 5 iki 10, pavyzdžiui, turnyrų visoje Europoje, visur ant grunto, ir visi, kas turi tas tai vadinamas turnyrų licenzijas, organizuoja turnyrus. Richardai, mums labai smagu, kad tu mumis labiausiai pasikliauni nei ATP vadovais, bet į šitą klausimą mes dar nelabai galim tau atsakyti, nebent Tomas. Man tik tai skaičius vienas užstrigo, kad iki metų pabaigos idealiu atveju ATP dabar planuoja padaryti 7 tūkstantukus. Tai, kosmosas, nebus tai. Jo, ta prasme, tai nežinau, kur ir kaip jie gali tai sutalpinti. Nu, aišku, ten dabar vyksta kalbų tokių, kad realiai dabar mes turim off-seasoną ir pre-seasoną. Tai galbūt ten bus žaidžiama ir lapkritį, ir gruodį, ir taip toliau, bet sakau, nu, čia turbūt kol kas tų klausimų yra gerokai daugiau negu atsakymų, ir greičiausiai bus taip, kaip mes pasakysim. Ir, džentelmenai, turim užbaigti pirmą setą, man tikrai labai patinka padiskutuoti, bet turim baigti, nes yra dar kitų temų. Teniso sugrįžimas. Aš pradžioj, žinokit, galvojau ir sakiau, ar ne, praėjusiam, kaip buvo ir Darius, nesuprantu, kodėl čia tenisas nesugrįžta, kaip čia jie nežaidžia ir taip toliau. Tai aš nebuvau teisus, švelniai pasakius, nes sutinku dabar daug klausiau ir podcastų ir nuomonių, kad tenisas bus paskutinė sporto šaka, kuri sugrįš. Dėl to, kad jeigu Anglijos futbolas gali užsidaryti savo šalyje ir sužaisti čempionatą, jeigu krepšinio šalys, ispanai gali nuvažiuoti kokią salą sužaisti savo čempionatą, tai tenisininkai jie susirenka iš viso pasaulio ir visos skirtingos taisyklės ir taip toliau. Tai nedaug gero žadančios naujienos Richardui, bet girdėjau, kad kažkaip tai jau dabar pradeda Richardai krūtėti. Nieko negirdėjo apie turnyrus ten ir Braunas, girdėjau, rengia turnyrą parodomą į mačiuką ir dar kažkas, tai kažkokių kalbų yra. Tai dabar Hebra bando prisiviliot kažkokius
remėjus, kad padaryti bent jau kažkokius komercinius turnyrėlius. Taip, pasakysiu, ne turnyrius, o turnyrėlius vietinės reikšmės. Kitaip tariant, be žiūrovų savaime aišku, tiesiog parduoti transliacijas be ATP taškų, kad vyktų kažkoks veiksmas, kad žaidėjai galėtų žaisti tenisą, kad visiškai neužsisėdėti vienoje vietoje. Tai, kiek žinau, Vokietijoje bus, Rusijoje bus, Serbijoje gali būti. Šitie turnyrai yra tokie kviestiniai, jeigu tave pakviečia, tu turi galimybę sudalyvauti. Yra kažkoks startinis mokestis ir pato dalinasi tą krepšelį visi. Aš šiandien kažkur tai mačiau info tokią, kad ir Rafa lyg tai žada pas save akademijoje susikviest matyti visą grietinėlę ir pasidaryti tiek treniruočių stovyklas, tiek va, kažkokius tam turnyrus. Važiuosi pas Rafa? Nežinau. Kvietimo negavau kol kas. Tai mes jam galim parašyti. Antras setas tegul būna lengvesnis. Man labai patiko, kaip kalbėjo tenisininkai, išrinkim savo tobulą žaidėją. Galim pradėti, tarkim, nuo padavimo. Ir lai pradeda Tomas Ganusauskas. Mano neblogas, bet galvoju... Tavo geras, bet aš jį kartais, net aš kartais jį priėmu. Jo. Tai Ryčkos galvoju aš imčiau. Ryčkos imtum? Jaučiu, Ričardas nuraudo. Gerai, tai Ričardai, aš suprantu, kad tu esi labai kultūringas žmogus, labai mandagus ir tu norėtum pasirinkti Tomos padavimą, bet tu to daryti negali, kalbam apie profesionalus. Kieno servą tu renkiesi? Mes renkam, konstruojam tobulą teniso žaidėją. Taip, tai aš asmeniškai mąstyčiau dabar apie Federerio servą. Vien dėl to fakto, kad jo pasimetimo taškas, pasimetimas ir raketės susimetimas su kamuoliu taškas yra visada vienodas. Nesvarbu, pirmas padavimas plokščias, pjautas, suktas, į šoną, į tį, kur beservuotų visada tam pačiam taške sumuša tą kamuoliuką. Tai va, tai dėl to padavimas nėra labai greitas, iš greičio prasmės, bet jo neįmanoma nuspėti. Kai neįmanoma nuspėti, labai sudėtinga priimti. Gal ir priima jo padavimą Federerio dažniau negu kitus padavimus, taip, bet imant tą vidurkį, ant kiek dažnai jis gauna iniciatyvą ir būna neutraliam taške, arba netgi turi tą iniciatyvą taške po savo padavimo, tai yra tiesiog unikalu. Ir tada seka antras vienas svarbiausių smūgių, tai tas praeinantis smūgis link oro, kitaip tariant, tai buvo amasis smūgis, nes kai jis sujungia tas smūgis nuo galinės linijos žaidimą su žaidimu iš oro, gaunas taip, kad tas puomasis smūgis yra vienas pagrindinių tenisų jungtinio smūgių. Tai va, tai aš rinkčiausi Rodžerio servą. O beje, Ričardą aš dar girdėjau, galvoju gal netgi iš tavęs tokią istoriją, tugi pats esi žaidęs prieš Rodiką, ar ne? Taip. Kad ir jo servas būdavo ir labai stiprus, ir kartu labai sunkiai nuspėjamas. Be galo, taip. Ir, bet vis tiek matot, kaip Rodikos servas yra geras, bet nežinau, kodėl, bet pasirinčiau Rodžerį. Nes gal mes renkamės aktyvių, dabar aktyvių žaidėjų imam. Taip. A, va, tai va, būtent, ačiū Tomai, pagelbėjai. Aš, tiesą pasakiau, dar galvojau prieš tai Karlovičiau servą rinktis dėl suprantamų priežasčių. Bet jis jau per senas. Bet aš girdėjau labai jokingą istoriją vieną, kuri jam nutiko prieš, man atrodo, kokius 3 ar 4 metus Davis Cup'e, neatsimenu prieš ką kruatai žaidė, tai Ivo tada pirmam sete ant savų pralošė lygiai vieną tašką. Ir vis tiek pridavė setą. Ir jam užteko vieną tašką prakalt, tai briekia kažkur ten prie 4-4 ar 5-4 ir viskas pasibaigė, nors prieš tai viskas buvo ant nulių. Viliau, kokį servą tu renkiesi, tavo tobulos žaidėjas? Aš galvojau, kad imčiau gal Niką Kyriosą, nes nusikopijuosiu gal šiek tiek nuo Džokovičiaus. Nes ir Mario. Džokas ir Marius pasakė, jie būdų pasirinko. Ir kaip va, Richardas sakė, kad Rodžerio servas labai nenuspėjamas, tai va Džokovičius irgi taip pabrėžė, kad Kirgioso yra labai nenuspėjamas. Jis ir stiprus, bet to pačiu, nu ten niekada su jo negali žinot, kada jis iš apačios, žinot, paduos. Tai va, aš tikriausiai imčiau Kyrgios. Gerai, kadangi jau vien tik tai prie padavimo mes labai nemažai laiko čia praleidome, o vis dėlto dar yra ir kitų rankų, ir kojų, ir taip toliau, tai aš, žinokit, pabūsiu, irgi galvojau ir pasirinkau Isnerį. Džoną Isnerį. Ai, aš renkuosi patikimumą.
tą šlangą, kaip užtaiso tokį. Beje, Richardai, tu irgi turėjai su juo problemų. Ir Atlanto, ir Vašingtone žaidėjai, ir jeigu neservas, jis būtų nukaltas. Bet iš tikrųjų tai yra vienas tikrai geriausiai paduodančių žmonių ir servas toks pakankamai nuskaitomas, bet vis tiek jisai labai aukštai, vien su servu. Tai jeigu taip, na, Fedas juk dar ne tik su servu, jisai taip daug laimi, bet Isneris, galima sakyti, vien juk tik tai su servu, jisai pasiekęs tokių didelių pergalių ir aukštumų, ten Atlantoje iš viso yra nenugalimas ir taip toliau. Gerai, tai dabar forehandas ir lai pradeda Tomas suka antrą ratą. Man gražiausiai Fetkos. Ok, Richardai? Galiu su jim padaryti. Fetkos gražus, tikrai gražus. Nėra ką pasakyti, bet vėlgi tikriausiai rinkčiaus tos pačios Federerio, nes ta senesnė laikysena, jisai labai kontroliuoja tą greitį su pasukimu, kas yra tikrai unikalu ir neprašauna. Ir pasijungiamasis jos smūgis iš oro, ta prasme, iš gynybos jam patogu su savo dešiniu žaisti, nes ta vadinama chvatkė, raketės laikysena, jinai yra gan atdara tokia ir jis gali vystyti greitį iš dešinės, dėl to, kad raketė atdara. Nes jeigu žaisi su tokiu gana uždaro laikysena, taip kaip pavyzdžiui aš, man gal truputį sudėtingiau tada iš gynybos atlošti galingą smūgį kažkokį, tai, nes pas mane persisuka kamuolys. Tai va, tai vien tik dėl to imčiau Rodžerio įgį taip pogi. Tai va, pritariu tau tomu. O Rafos persuktas dalykas nėra tau kaip varžovai bjauresnis? Jis gal ir bjauresnis, bet ant grunto jis nėra, atsiprašau, ant hardo jis nėra toks baisus kaip ant grunto. Pasakysiu taip, ant grunto nėra ką lyginti, aišku, Federerio ir Rafos, bet jeigu mes imam overall, dabar, kieno, tai tik tai Federerio, nes tas pasukimas pasibaigė pats Rafaelį, kai žaidžia man greitų dangų, greitesnių dangų. Vėliau, tu? Aš gal tik pridėsiu, kad šitą savo tobulą žaidėją rinkdamasis vienas žaidėjas gali tik vienai kategorijai priklausyti. Tai geras. Bet tu, jeigu nori, gali pataisyti šitą taisyklę. Aš žinau, bet aš taip išsirinkau, tai prie to ir liksiu, tai mano forehandas būtų dėl potro. Dėl potro. Nu, čia jau tikrai niekas nesupyks. Jau kai užtaiso tą štangą, klausyk tokio, man patinka dėl potro, dėl to, kad jisai jau iš tolo mato, kad parskrenda ir jisai tokį užtaisimą vykdo ir tu žinai, kad gausi toje egzekuciją. Tai gerai, dėl potro geras, bet aš irgi lieku prie Fedo, dar be to efektingumo, man atrodo, pats tiksliausias yra forehandas Marijos žemėje, įspūdingai jisai ten tas linijas nuskaičiavęs, yra greitis, kaip jisai pasitinka tą kamuoliuką, ar ne, nu, jis iš vis tiek sugreitina tą forehandą, kad kažkas tai tokio, tai Federeris. Gerai, o čia, aš prisipažinsiu, man yra įdomiausia dalis, tai yra backhandas. Richardai, padėk šitos laidos vedėjams, tu gal pradėk nuo backhando, gerai. Tada pasakysiu, Džokovičiaus man yra numeris vienas backhandas ir Murėjus numeris du. Bet čia jau išsieniau, aš esu labai daug žiūrių į backhandus. Geras, Čarlis yra nusirašęs nuo manęs. Ne, tai gerai, kad manęs pirmą paklausė, dabar net neįrodysi, kad esu nusirašęs nuo tavęs. Geras, tu nuo seno stebi jų bejėmus. Taip, teisingai, nes labai geras jų pasisukimas ir kojų darbas backhandui ypač. Tai va, tai ir tas pravedimas į priekį, kas yra sunku pamatyti šiaip paklakimi, bet tas smūgio taškas ir pasisukimas, praėjimas, balansas, ant priekinės kojos pastoviai idealus tas smūgis, tai mane labai žavi. Tai kaip ir sakau, pradžioj Džokovičius, antras Murėjus. Tomai? Aš irgi turėjau Džoką ir Murėjų kaip pasirinkimus, bet aš nenoriu susikonstruoti kažkokio tai robokopo. Aš noriu, kad mano žaidėja... Ir darytų ir klaidų tokių? Kad darytų klaidų, kad jis būtų žmogiškas, kad žmonės norėtų su juo nusifotkinti, nebijotų jo, kad merginos kelnaitės mėtytų gal į kortus, nežinau, kai jis žaidžia. Aš stanu įmų backhandą. Nes man tai yra irgi vizualiai, jo tos, kai jam užeina ta kairė palei liniją arba įstrižas, nu, tai yra kosmosas. Ir man šiaip yra viena rankis backhandas gražesnis vizualiai negu dviem rankom, tai plius, sakau, stanas man yra mažiausiai panašus į robotą iš viso tūro, turbūt. Aš esu matęs tokių žmonių, tai... Man patinka jo figūra. Aš suprantu, kad ilgai galiu žaisti tenisą, kai pasižiūriu į jį. Vėliau, tavo backhandas.
Aš galvoju, gal Lauryną Grigelį visai pasirinkčiau. Šaunuolis vyliau. Ne, tikrai geras, nu ką. Taip, nu tai čia ta prasme jos... Man dar vis stovi, kaip Britam įskiepijo, man stovi akysė, aš dar vis sapnuoju, kai jis Britam paleido tą kulką. Tikrai, tikrai. Bet Lauryno tikrai juk... Per match point. Taip, tikrai, šaunuolis gerai pasirinkai. Jeigu Lauryno būtų toks forehandas kaip backhandas, tai jisai tikrai galėtų pretenduoti būti top 100. Top 50. Top 5, o Richardo va, koks komplimentas, tai Viliaus šaunuolis. Mano backhandas yra, galvojau, būsiu vienintelis, bet su ne vienintelis, vienas iš jūsų pasakė jį, tai yra Stanas Wawrinka. Taip, tikrai, tai įspūdingas backhandas, įspūdingas pasitikėjimas, jį visada bando patikrinti. Jeigu Fedui krauna viską, tai man patinka, kad Steną patikrina ir žaidžia jam irgi ir į forehandą. Dėl to, kad mato, kad prasileidžia rimtų pliūchų iš tos pusės, tai man irgi Stenas labai patinka apskritai kaip žmogus, man jisai patinka, kaip jisai sugeba laikyti tą antros Šveicarijos raketės titulą, kaip jis paėmė tuos Grand Slamus ir tas tikrai ir backhandas. Gerai, tai backhandas mūsų komandos išrinktas geriausias Wawrinkos, padavimas taip liko, kaip supratau, visi skirtingus, ar Fedą pasiėmėm? Ne, aš Isnerį, kažkas... Aš Kirjosą. Kirjosą, Richardas pasiėmė Fedą, o tu? Richardą. O tu Richardą, tai jo, tokio servo neturim. Fedas turi forehandą, Wawrinkos backhandas, dabar psichologija. Gerai, aš pradėsiu, gerai. Tai neabejotinai. Nieko net šalia nėra. Rafaelis Nadalis. Aš balsuoju Džokovičiu. Aš irgi už Džokovičiu. Richardai? Bijau kažką tai sakyti dabar, mastau. Nebijau. Tikriausiai aš už Džokovičiu būsiu. Gerai, kitas, važiuojam kitas, čia nėra ką diskutuoti. Žaidimas prie tinklo, tai manau, kad čia irgi gal nebus labai, nu, o gal ir bus, tai Richardai, tavo, tu gal net jau ir esi pasakęs, šiek tiek užsiminiai, tai žaidimas prie tinklo, nu, žaidimas iš oro, kitaip tariant, turbūt taip reikėtų sakyti. Taip, sakyčiau Federis, nes jis yra unikalus žaidėjas, ta prasme visais aspektais. Turėjo keletą minusų, kai persukinio iš savo kairės pusės tą persuktą tokį kamulį, jeigu pamenat, ir Rafa visada jį spausdavo labai. Bet kai pradėjo dirbti su Liubičičiumi, Liubičičius, nežinau, ar išmokė, ar parodė, kaip įeiti į aikštę ir pradėti atakuoti iš kairės pusės, ypač palei liniją, kai Rafa jam užsukant kairės pusės. Ir tikriausiai jūs patys tai esate akivaizdžiai pastebėję, tai pradėjo daryti prieš keletą metų. Ir tas jungiamasis smūgis, išėjimas iš oro ir dabaigimas iš oro, tai vienareikšmės kaip Federeris ir netgi servuotojai, stiprus, neturi tokio gero oro kaip Fedas. Tai Fedas man irgi... Aš manau, kad čia iš vis nelabai daug pasirinkimų yra, nes jis turbūt yra iš tų žaidėjų, kurie apskritai eina prie tinklo ir daugiausia tai, žaidžia. Tai... Nu, Richardas dar irgi mėgsta labai mėgsta. Dažnai užaštrinti. Tai Richardas ant šiek tiek Bekerio su Edbergu, tai man būdavo labai gražu, bet ten tas tenisas buvo visai kitoks, tai ten bičiai irgi mokėdavo dėlioti prie tinklo, kur norėdavo, kokius norėdavo ir Samprasas ko gero irgi. Geri variantai. Viliau, tu? Aš tarp Fedo ir Rafos, nes... Rafos? Tu matęs Rafą prie tinklo? Prie tinklo gal ne tiek, bet... Aš manau, bėga nuo tinklo. Jo, aš irgi maniau, kad jisai iš visi tenai bėga iš galinės, dar 3 metrai ten išnaudoja tą, bet sakai prie tinklo. Aš kiek esu pasiskaitęs, šiek tiek tai, pavyzdžiui, buvo tokia nuomonė, kad iš visų, iš didžiojo trejeto žaidėjų, Rafa yra geriausias būtent dvejeto žaidėjas. Uh-huh. Ir pasižiūrėjau jo tos rezultatus, nu jis kažkaip tose dvejeto, aišku, ten ne vien žaidimas prie tinklo, ten taip. Jis ir prie galinės stovi, bet... Bet va, žinai kodėl, šaunuolis, kad apginiai savo, mes šitą pabandėm paspaust, bet tu kažkokį tai argumentą mesteliai gerai, priėmam. Ir man tie tiek Rafos, tiek Fedo smūgiai nugarą į varžovą ir atbulą raketę, nu ten tai yra kažkas vau. Gerai, kojos... Nežinau, gal kojų taip nedaryt, aš labai norėjau pasakyti, kad tiesiog kojos, tai man yra Richardo Berankio, Dominiko Tiemo ir ar galiu pasirinkti dar Davidą Gofeną? Ar Richardai, ar greitas Gofenas? Greitis kortai, žinai? Greitis. Taip. Nes tai vis tiek yra be galo svarbu, kai tu gauni tokius ten skrendančius greitus kamuolius, tai, nu,
tarkim, tavo visada kojos irgi buvo giriamos, kad tu esi greitas, Timas man irgi atrodo super greitas, Gofenas man irgi visada, žino, kad atrodo suspėdavo ir dar net pliuha dar už... Nepamirškime ir Nišikorio, žinok. Taip, ir Nišikorio. Tam kojų darbas irgi nesveikai greitas. Jo, tiesiog jisai dabar va, kankinasi su tom traumom, tai gal tik tai dėl to. Man dar labai patinka ir aš manau, kad jis iš esmės ką laimi, daug ką laimi per savo judėjimą, aišku, yra Švarcas iš Argentinos. O geras irgi. Geras. Bičios iš tikro viską, ką visur išbėga, viską išstriksi, viskas jam gaunasi, o to dydžio jis turbūt yra, aš nežinau, kaip... Nedidelis. Nedidelis. Viliau, tavo? Aš dar su kitu variantu, aš Monfils jau. Monfilsą. Ja. Geras. Taip, džentelmenai, sėskit, žinoma, mėgaukitės laisvę. Galit čia nais ir be šitų kaukių būti, žinot, kavinėje. Ką, nu, bet jau nieks labai nepyks. Gerai, tai paskutinis fizinis, apskritai fizinis ištvermė aikštėje. Tai čia aš jau pasirinkčiau, žinokit, Novaką Džokovičių. Aš Nadalį. Vien dėl jo pasirinkimo grunto. Aš keičiu nuomonę, Nadalį. Aš irgi Rafa. Atsiprašau. Nadalis. Akivaizdžiai Nadalis. Iš mano pusės taip. Gerai, viskas. Antras setas baigtas. Keliaujam prie trečio seto. Palaukit. Oba, eina mūsų hitas. A. Trečias setas, viskas gerai. Ir trečiame sete mes irgi norėtųsi jau dabar, kad kaip galima greičiau, nes duodam čia kalbos normaliai. Rodžeris Federeris patvirtino pranešimą, kad klausykit, sėdžiu aš tam karantinę, filosofuoju apie gyvenimą, jo tiesas. Ir pagalvojau tokią idėją, kad gal laikas sujungti moterų ir vyrų tenisą. Ir tada visas pasaulis pasikabina ir sako, Rodžeri, kokia puikia idėja, taip tikrai reikia daryti. Ne visi iš tikrųjų tam pritarė, aš prisipažinsiu savo nuomonę, šiandien neturiu, nelabai įsivaizduoju ir nevaidinsiu čia kažkokio tai specialisto. Man patinka ta idėja, kad vyrai ir moteris žaistų viename turnyre, tarkim, kai būna ten Miami's, ar ne, žaidžia ir moteris, ir vyrai, nu tūkstančiuose, žaidžia ir vyrai, ir moteris. Šiaip tu didžiųjų... Grand Slam'ai irgi vyrai ir moteris žaidžia. Tu didžiųjų turnyrų nemažai iš tikrųjų yra. Kai taip. Ir vyrai, ir moteris tuo pačiu metu žaidė. Tai gal tiesiog, kad jų būtų šiek tiek daugiau, nes jau kai tie turnyrai vyksta be vyrų, moteris tikrai gauna žymiai mažiau dėmesio tie turnyrai, bet šiaip, kad kažkaip tai ten jungtis, ar kad čia kažkas tai, kai jie susijungs, kažkaip tai stipriai pasikeis, aš tai neįsivaizduoju ir tikrai perdodu žodį Tomui Ganusauskui. Aš per mažai susipažinęs tais reikalais. Aš manau, kad tenisas ir šiaip yra pakankamai unikali sporto šaka, ta prasme, kad na, visuose didžiuosiuose turnyruose, jau kalbėt apie prizinius, jie yra vienodi vyrų ir moterų, ko turbūt teniso ponioms pavydė visos kitos sportuojančios, profesionaliai sportuojančios ponios, tai man čia įdomesnis yra kitas aspektas, turbūt susijungimo, ne paties susijungimo, o vienodų prizinių. Čia amžinas ginčas, kurio mes dar nesam spėję aptarti, tai geriau tikrai šitą temą, šitam sete labiau palieskime, tai tu esi už tai, kad moteris gautų tiek pat pinigų, kiek vyrai, ar prieš tai? Aš turbūt ne tai, kad nei už, nei prieš, bet aš tikrai turiu savo galvoje tam tikrų argumentų, kodėl aš, na, man nelabai norėtųsi, kad ar ne, aš nelabai suprantu, sakykim, kodėl mano galva Grand Slam'ose vyrai yra diskriminuojami. Nes... Viskas tvarkoji, vienodi priziniai, bet tada būkim mėly, žaiskim pagal vienodas taisyklės. Ir aš netgi čia pasidariau tokias mini matematikas, pasiėmęs vienintelį šių metų Grand Slam'ą, to atsiversiu savo špargalkę, žinokit. Aha. Tai aš pasiėmiau keturis žaidėjus, tai yra finalistus, vyrų, finalininkus, vyrų ir moterų. Ir padarė analizę. Ir pasižiūrėjau, nu, ne analizę, o šiek tiek pasiskaičiavau, kiek viena minutė korte skirtingų tenisininkų primetė jam pinigų į šitą visą, į piniginę. Tai žiūrėkit, ta prasme, vienodi priziniai, ar ne, mes turim vienodus prizinius, čempionų, jeigu aš neklystu, yra ten 4 kablis kažkiek tai milijonų dolerių buvo, antra vieta per pusę mažiau, 2 kažkiek tai. Tai Timas, vargšas, šitoj vietoj buvo labiausiai nuskriaustas. Nu, kad jis ten varė po 5 setus. Jo, jis varė po 5 setus ir po 3-4 valandas, tai Timas iš viso Australijoje korte prabuvo virš 22 valandų ir jo minutė gavosi
apie $1,500. Nu, klausyk, tai už tokius aš net neįčiau, žinai, čia už tai minutę pusantro tu jokauji. Dabar Sofija Kenin, kuri pasiėmė moterų pirmą vietą, ar tai, ne? Tapo čempionė. Jos minutę gavosi beveik 6000. O? O čia yra 4 kartus. Beveik, taip, ta prasme. Džokas, kuris, okei, kuriam šiaip gana viskas lengvai ėjo, ar ne, buvo nesunkis antikinai Australija, galbūt išskyrus ant finalą, kuris ilgiau kankinosi su Timu. Jis korte išbuvo 16,5 valandų, tai gaunasi maždaug $4,100 minutę. Na, čia toks normalus, aš normalus, sakyčiau. Normalus, bet vis tiek, štai, ponia čempionė, tai. Porą tūkstančių beveik daugiau už per minutę užkalė pinigų. Tai, okei, okay, sakau, man tie priziniai, kaip priziniai, aš nieko prieš, kad jie būtų vienodi viską, bet bent jau pradžioje tada aš norėčiau, kad vienodos būtų vienodos taisyklės, vienodos sąlygos, okei, okay, žaiskit tada irgi iki trijų laimėtų setų ir taip toliau ir panašiai. Nes aš gaila neradau tik tai kažkokių, tai, sakykim, ten naujesnių duomenų, bet pavyzdžiui, jeigu mes, nu, aš vėlgi turiu tokią prielaida, kad vyrų tenisas vis dėlto populiarumu lenkia moterų tenisą. Nu, tu čia labai džentelmeniškai, taip, jo, žinai, kalbėjau šiomališkas. Nes aš turiu 15 metų. Dabar galėsiu jūs pertraukti. Jo, atsiprašau, dėl populiarumo to viso, kas kiek prirenka pinigų į bendrą krepšelį turnyruose, kai vyksta vyrų ir moterų turnyras. Tai yra aiškiai paskaičiuota, faktiškai. Mm. Iki paskutinio cento, kad 70-75% bendro biudžeto iš bilietų ir TV žiūrimumo renka vyrai ir apie 25-30% moteris. Taip, aš turiu labai panašius skaičius, tik tai gaila, kad jie 15 metų, tai jau šiek tiek pasenę, bet aš nemanau, kad jie dramatiškai... Aš turiu 2019. Dramatiškai skiriasi, kad 15 metais sezone, 15 metų sezone vyrų tenisą iš viso TV auditorija buvo beveik milijardas žmonių, tai yra 973 milijonai. Moterų turnyrų auditorija buvo 390 milijonų. Tai va, jums ir skirtumas. Tai šiaip panašiai proporcija, ką sakai ir tu. Ir aš sakau, aš manau, kad tenisas yra šita prasme tikrai unikali sporto šaka, nes aš dar pasižiūrėjau ir kitų įdomių skaičių. Tai pavyzdžiui, NBA, minimalus atlyginimas yra 10 kartų didesnis nei WNBA. O arba, pavyzdžiui, jeigu imt ne minimalų atlyginimo vidutinį NBA, tai jis yra 85 kartus didesnis negu WNBA. Gal tu sustok, Tomai, jau, nes nuo tų skaičių įspūdingi, žinai. Aš galiu prie futbolo pereiti, sakykim, pasaulio čempionate paskutiniam vyrų futbolo. Ar ne? Irgi prize money, bendras puodas buvo $400 milijonų. Moterų pasaulio čempionate $30 milijonų. Vėlgi skirtumas yra daugiau negu 10 kartų, 12, 13 ir taip toliau. Tai... Čia tikrai ta vyrų diskriminacija, tu turi varyti daugiau, norėdamas, tarkim, na, uždirbti ten net ne daugiau, o tiek pat. Man įdomu, čia šitoj vietoj Richardo nuomonė, nes man tai atrodo ir Vilius, ir Tomas, tai tikrai yra prieš tokį, kad būtų lygybė. Bet Richardai, tu kaip profesionalas, kai verdi tose sultėse visą gyvenimą. Aš irgi lygiai taip pat nesutikčiau su tuo dalyku ir pilnai palaikau Tomo statistiką, nes taip ir yra iš esmės. Vienintelė mintis, dėl ko, man atrodo, Federeris dabar kaip pasisakė, gal jam nebėra aktualus finansinis klausimas gyvenime. Aš spėjau, kad jam nebeaktualus finansinis. Manau, kad senai nebeaktualus. Tai man, žinok, va, tu patvirtini... Jis yra visų laikų geriausias teniso žaidėjas. Idealiausias žaidėjas. Šveicarija tikriausiai viena idealiausių čia laikomų pasaulio šalių. Aš neįsivaizduoju, ką jis dar idealiau galėtų daryti, nes jau turi ir fondus, ir rėmimus, ir turnyrą savo sugalvojęs kažkokį idealų Lever Cup. Viską. Tai vat vienintelis tikriausiai dar taškas, kuris nepadės, ne, tai yra vat sujungti moteris su vyrais ir tada jį visi ant rankų nešios. Gal iš savo postą ruošia karjerą baigęs galėtų būti... Tai jam net nereikia šitų minčių, jam ir taip tas postas bus paruoštas. Na, tai būtent, bet aš tikrai nesuprantu šitų minčių ir su kuom be pasišneku rūbiniai, netgi su keletu žaidėjų, kurie dabar pasisakė, kad o taip, Rodžeri, tu esi visiškai teisus, bet prieš keletą mėnesių jie patys sakė, kad ne. Ta trečią setą baigiam, ketvirtas setas. O tarp setų galima paimti pertraukėlę ir paklausti Richardo, ką jis dabar veikia?
Taip, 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 aišku, galima. Aš galiu atsakyti. Aš sėdžiu terasoje. O, terasoje. Žiūriu į savo grilį, į vaizdą, į medžius ir bendrauju su jumis, man labai smagu dabar. Ja, supratau. Sportuoji, nesportuoji, kažkada tai galvoji... Kiekvieną dieną sportuoju fizinį pasiruošimą. Tenisą dar anksti pradėti, nes nelabai žinom, čia tos programos, kada čia atsiversti tos sienos, kada prasidės kažkokie bent jau turnyrai, ar komerciniai, ar ATP, ar dar... Kažkokie kitokie, tai sportuoti tenisą nėra tikslo. Kaip tu pats manai, kiek tau laiko dabar reiktų grįžti į, nu, sakykim, ten optimalią formą ar turnyrinę formą? Kadangi aš nesu traumuotas, tai toks bus truputį kitoks comebackas, negu kad iki šiol turėjęs, o jeigu comebackus po traumą. Na, tai vat, vienas iš tų dalykų dabar, ką man pavyksta daryti, tai išsivaizdyti visas tas traumas savo, susitvarkyti. Atsistatyti pilnų pilniausiai, aš taip ir jaučiuosi labai gerai dabar. Ir palaikau tą krūvį apie 50-60% to savo pajėgumą palaikau, kad nu, būčiau žemam startę, kad kai tik tai vat, prasidės viskas, tai kad turėčiau 8 savaitės pasiruošimo jau turnyrui, maždaug tiek laiko reiktų pasiruošti, pasidaryti idealų prisizoną, tą tai vadinama, tiek teniso, tiek fizinę. Ir manau, kad tiek laiko tikrai ištiks. Tai, kaip pavyzdys, tai 80 savaičių, tai yra idealų pasiruošti. Ričardai, dar klausimas tau. O tu gauni informaciją apie vat, kažkokie ten, ar daugiausiai iš 13 game'o podcast'o gauni informacijos ir laidos vedėjo? Labai daug iš jūsų gaunu. O šiaip... Rimtai nejuokauju, mes... tai mes irgi nejuokaujam, mes rimti, bet tarkim, na, daugelis sako, aš skaičiau ir ten tenisininkų ir nuomonių, kad kažkaip tai trūksta tos jiems informacijos, kad kas čia vyks ir taip toliau. Atrodo, kad tiesiog visi užsidarė, niekas nieko negalvoja. Iš tikrųjų nieko negaunam, jokios informacijos jokios, nėra. Ar ne? Ne, nieko, iš vis ramu. Tai tu gal gali bendram tenisininkų čiatę pasidalinti mūsų nuorodą? Taip. Šitą visą, su Google Translate išsiverstų biškai. Vis žmonės kažką sužinotų. 55 minutės bus reikalo čia transkriptinti jiems. Bet gerai, tai Richardas laikosi puikiai, viskas bus liuks, keliaujam prie ketvirto seto. Palaukit. Būkim greiti. Top 3 geriausi teniso mačai visų laikų. Tai čia netgi bus 13 game'o ir rinkimai. Mes paskelbsime susumavę rezultatus, koks mums yra visų laikų geriausias teniso mačas, bet aišku, sakykim savo topus. Tai pradėkim galbūt nuo Viliaus. Aš du išsirinkau, man yra du beveik vienodi lygus ir aš nenoriu kažkurio pirmu, kažkurio antru statyti. Tai 2012 metų Australian Open finalas tarp Džokovičiaus ir Nadalio, kuris, man atrodo, yra vis dar ilgiausias Grand Slamo finalas. Ten intensyvumas, energija tarp jų, kažkas tokio. Abu dar jauni savo pikę, nu ten nerealu, o taip pat, manau, vertinu ir 2008 metų Wimbledono finalą tarp Rafos ir Rodžerio, kaip pirmą kartą Rafa jau pavyko nukarnuoti Fedą. Tai va čia mano top 2. Trečio, nežinau, sunku, daugiau ten būtų. Nu tai gal Šauk Grigelio pergalė prieš tai Britus. Tai Vilius nusižiūrėjo nuo manęs. Vilius nusižiūrėjo nuo manęs. Gal, tu nuo manęs. Galim trečią mašą dadėti, dabar aš pasisakysiu, nes pirmi du tokie patys, kai Viliaus. Bet tu išskiri. Vilius, Richardai, Vilius neišskyrė pirmos vietos. Tu išskirtum pirmą, antrą vietą, ar ne? Aš išskirčiau pirmą, antrą vietą, tai būtų Rafa Fedas taip. Ir antrą vietą Džokas Nadalis. Vien tik dėl to, kad tai buvo Wimbledonas, žolė, prestižas, visų laikų geriausi du žaidėjai pripažinti kaip juoda ant balto. Nu, tai va, tai ir retos bus... Fedo ašaros ja. Taip, taip, ir Fedo ašaros. Taip, taip. Nu, ten buvo epinis mačas su tamsa. Šviesom, aš nepamenu, stogas, nestogas, dar nebuvo gal stogas. Dar nebuvo, tada, bet... nebuvo, nes ten jis trukmė kokias 8 ar 9 valandas su pertraukom. Taip, taip, bet ten buvo nerealu. Visko matė tas mačas ir jo, ir tokia va situacija, tai... O tas trečias mačas, ką aš dar norėjau pasakyti, tai būtų 2 ketvirtų ar penktų dabar, nepamenu metų, man atrodo gal penktų, jo, 2 penktų. Sašinas Federeris, Australian Open. Įspūdingas mačas. Jo. Ir tikrai vertas dėmesio peržiūrų. Gerai, kas laimėjo tą mačą? Aš atsiprašau. Ne. Sašinas laimėjo ir man atrodo, netgi turnyrais tada laimėjo Australiją. Tai ok, aš gerai, tai aš pradėsiu nuo trečios vietos.
O gal vis dėlto didžiausia intriga, kaip suprantu, yra kaip tik tie tretieji mačai, o ne pirmieji, nes man vienareikšmiškai, apskritai net ne teniso, o sporto, yra Čikagos Bulls ar ne legendiniai finalai, bet ten jų yra daug, tai man finalas yra sporto pats įsimintiniausias, tai aišku, Rafa su Fedu. Aš atsimenu tiesiog taip išeiti iš to, aš dar turbūt kažkuria prasme ir nesu išėjęs iš to finalo, nes aš dar prisimenu tuos jausmus. Kiti mačiai labai greitai užsimiršta ir reikia tau ten googlinti ir taip toliau. Šito man googlinti nereikėjo. Pagooglinti reikėjo antrą mačą ir nustebau, kad jisai taip neseniai vyko. Tai 2017 metų Australian Open finalas, kuriame žaidė Rodžeris Federeris su Rafaeliu Nadaliu. Ir reikia pažymėti, kad ten Rafa, man atrodo, tuo metu 9-as buvo Feda 16-as. Taip. Nu, ten jų tas toks sugrįžimas vėl į tą topą buvo. Įspūdingas finalas, tai man va, taip, va, tas labiausiai įstrigo, bet reikėjo, sakau, pasigūglinti metus, neslėpsiu, tai nustebau, kad tai buvo 2017-ais. Tai trečia vieta, 2013 metai, Andy Murray ir Richardas Berankis. Žinok, tikrai, aš nežinau, kokias emocijas tau paliko tas mačas, bet kai plojo arena, pagrindinė arena tau, kai tu išeidinėjai ir kai tu atsisukai ir pamojavai jiems ranką, tai man buvo labai didelis išgyvenimas ir tai, kad pamatyti, aš esu griežta, čia kada kitose laidose aptarsime, kas dar bus koks Lietuvos tenisininkas, kuris žais tokius mačius, aš turėsiu savo griežtą irgi nuomonę, tai tiesiog aš tą akimirką turiu širdį, esu tau dėkingas, kad tu kovojai tikrai įspūdingai ir tikrai man patiko Maris, kai laimėjo, kaip jis suspaudė kumštį ir rėkė į tą kumštį, kai jisai po taškų irgi rėkdavo ir tu jam davei kovą ir čia šitoj vietoje reikėtų, žinot, kad būtų viskas tikra, reikėtų nusikeikti, tai mes jį privertėm pasinervuoti ir Maris bus dėkingas, kad mes taip nuoširdžiai jį sveikinam su tą pergalę, bet man tai yra trečias mačas. Buvo su Čiličium, Wimbledonas, irgi įspūdinga kova, bet aš kažkodėl tai emociškai labiau išgyvenau Australiją ir gal Wimbledonas dėl to, kad ten viskas žymiai greičiau vyksta, o ten Australijoje buvo tie ilgi taškai, nu tikrai ten begendas tavo iš vienos, būk, peršokį prie kitos, Maris irgi krapšto įspūdingus, tai man patiko. Trečia vieta, Richardas Berankis, Andy Murray, 2013 metai. Tomai. Aš, aišku, irgi turiu tą patį Wimbledono finalą, apie kurį čia jau visi kalbėjo. Kurioje vietoje? Tai dar nežinau. Antro. Tegul būna antro arba trečio. Gali net į trečiais vis tiek jau aišku, kad skelbiamas geriausiai. Kitas dalykas, kuris man, aš irgi mačiau ir man labai didelį įspūdį paliko, tai buvo metai prieš tai berods palaukti. Ne, metai po. Tai yra Fedo ir Rodiko finalas. Buvo kosminis reikalas ir baigėsi 16-14 penktam. Geras. Tai ten Fedas kabėjo porą į vietų visiškai ant Marytės plauko, bet kaip visada ėmė ir išlipo. O žinokit, pirmoje vietoje pas mane yra dar keistesnis dalykas, bet aš nežinau kodėl, bet man labai ištrigęs mačas, aš kartais iki šiol highlightus pasižiūriu ir taip toliau. Tai yra 9 metų Australijos, dabar galvoju, ar pusfinalis ar ketvirtfinalis tarp Rafos ir Verdasko. Verdasko. Ta prasme, tai buvo... You can't be serious, man. You cannot be serious! Ačiū. Ačiū, bet va, tai, prasme, tai buvo puikus reikalas su baisiai daug irgi dramų, emocijų ir ten ilgų taškų, mėšlungių, panašių dalykų. Aš ir ketvirtą turiu mačą, Vavrinkas Džokas. 14 metų Australijoje. Aha. Buvo labai rimtas penktas setas. Ir tavo paminėtas jau, tik tai, tu trumpai paminėsi, man jis didesnį įspūdį paliko, tai yra Ryčka ir Ciličius. Geras. Ta prasme, tai man buvo skausmingiausias dalykas. Kaip varas, kai tas peržiūrė. Bet aš jaučiau, kad ten jau buvo, kad, nu, kai jau buvo ta užklausa, ar ne, peržiūrėta, ta, aš jaučiau, kad ir aš galvoju, kad čia Richardas turėjo pačią geriausią galimybę laimėti ir nukalti Wimbledone va tokį, nu, Čiličius yra Grand Slamo čempionas, come on, tai didžiu. O Richardai, koks tau mačas, va, tarkim, taip, va, kaip prisimeni, kuris dovanojo tau emocijų daugiausiai, nebūtinai, tai gali būti pergalė. Tai buvo pralošimas prieš Džumbūrą, labai skaudėjo, ir pralošimas čia Maskvos finale. Aha. Ir pralošimas prieš Čiličius, skausmingi mačai, be galo skausmingi, ta prasme, iki šiol, jeigu tai vat, įsigilini, susimastai, tikrai durė vidui, bet yra kaip yra ir daug pergalių,
malonių, apie kurias reiktų pagalvoti, ką čia dabar. O vat gyvai, mano matytų mačių, turbūt vienas gražiausių dalykų buvo, kaip tu Bosnijoje išaudėjai džumburą per Devisą. Tai turbūt, ką aš mačiau, buvo vienas geriausių tavo mačių, apskritai gyvai matytų su grotu. Jo, na, man tai, kalbant, bet gal, nors ką, man tai keista, žinokit, bet įsimintiniausia pergalė, kad Richardas su tokiu Teimurazu Gabašviliu paėmė, nuvažiavo į Hjustoną ir dvejetose paėmė ir atrėdė legendiniam broliam Brianam ir maža to vėliau tapo turnyro čempionu. Tai man tai buvo, tai kol kas vienintelė Lietuvos istorijoje apskritai ATP turnyro taurėje nugalėjimo čempiono titulas dvejetai, aišku, mes tikime, kad tau pavyks ir vienetose iškovot, bet tai buvo nerealu ir nugalėti tame turnyre brolius Brianus, tai yra wow, super, paskui jau mačiau šuolę į baseiną. Beje, ar palaikai ryšį su Teimurazu, ką jis veikia? Kažkaip tai toks, kažkur dingęs. Paskutinį metu tai nelabai buvo. Treniruoti jau gal pradėjo, ne? Varksta, ar ne? Nežinau, varksta, jisai varksta su traumom, varksta su asmeninio gyvenimo problemom, tai kažkaip labai nesigilinu šiuo metu. Super. Bet noriu tikėti, kad viskas gerai pas jį. Okay, tai ką, viskas, keliaujam prie penkto seto, palaukit, sekundėlę. Ok, galim važiuoti. Penktas setas. Penktas setas, lai jisai būna toksai smagus, įsimintiniausi dalykai, apie kuriuos girdėjom dabar per šitas beveik 2 mėnesius. Taip man, aš prisipažinsiu, labai patiko Fedo pokalbis... Meluoju, labai patiko, aš apskritai per daug, labai patiko, pokalbis su Nadaliu ir Fedas sako, klausyk, tu negalėtum žaisti ne kairę ranką, o dešinę, nes aš girdėjau, kad tu visą kitą gyvenime darai dešinę, gal, kodėl tu žaidi prieš mane kairę, nes man tai kelia šiek tiek sunkumų. Ir tada Rafa sako, ne, leisk, aš tau paneigsiu šitą mitą, aš su kairę ranka žaidžiu futbolą, mėtau į krepšį, žaidžiu tenisą, o visą kitą darau su dešinė. Wow! Kas atrodo, čia per hybridas? Čia ta istorija iš vis yra, kad jo dėdė Tonis, kai jis buvo labai mažas, kaip tik, kad varžovams būtų sudėtingiau, jis sako, davai bandyk žaist kairę, va, išmoko kairę, nu ir turim, ką turim. Turim 19 grenzlemų. Bet vėliau, bet aš asmeniškai klausiu Tonio, dėdės Tonio klausiu, kaip čia dabar su ta kairė, ar tikrai mokiai Rafaelį taip žaist, sako, ne, tikrai ne, čia nieks jo nemokė specialiai žaist su kairė ranka. Tiesiog vaikas paėmė raketį ir jam geriau sekėsi ir tiko ta kairė ranka. Aha, nu, aš manau, čia galbūt dėdė Tonis, žinok, bijojo, kad tu pradėsi žaist kairę, už tai tau nepasakė visko. Tai va, tai man toksai išposas patiko ir smagu, kad va, tokį mitą tu sužinai ir apie tokią legendinę sportinę asmenybę. Dar patiko bairis su tais teniso šortais, beje, kuriuos mes įteiksime šituos šortus vienam mūsų teniso šeimos narių, Richardo Berankio, beje šitie šortai yra. Tam, kuris prisidės prie 13 game'o Patreon'e arba YouTube'o kanale, matot nuorodas apačioje, tai su tais teniso šortais, Richardai, ar teko daug išgirsti pašaipų dėl šitų šortų, su kuriais tenas laimėjo tą French Open'ą? Teko, tikrai teko, ir kai jis laimėjo tą French Open'ą, tai netgi lengviau ant dušio tapo, nes tikrai Hebra šaipėsi gan smarkiai ir, nu, pripažinkim, labai jau tokie... Richardai, mes pripažįstam. Nežinau, kaip juos pavadinti. Dar šitie, bet jie raudoni, kur buvo, man jie dar buvo labiau. Čia mes turim, tu dabar nematai, mes turim pilkus tuos, pilkus, tai visai jo, visai fainiai. Pilkus, o dar bordiniai tokie. Taip, bordiniai tai buvo iš viso, būtum madingiausias bičias Basanavičiaus gatvėje be konkurencijos. Tai gerai. Bet kaip man nesiseka, aš papasakai, žinai, dar istorija buvo, dar su kiekvienu drabužiai žaidžiau, tai tikriausiai 2009-10 metai, tai buvau dėl kiekvienu drabužiu išrinktas nestilingiausias, negražiausiai apsirengęs žaidėjas juos Open turnyre, Meindro. Nu, kaip man pastoviai taip nesiseka, nu, bet tai ką, nu, tai čia. Man tai, žinok, visai fainai. Aš įeinu į Seb Areną su šitai šortais. Aš buvau užsidėjęs keliuose mačiuose ir visų atkreipiu dėmesį. Visi būtinai pažiūri ir sako, klausyk, tu šiandien su apatiniai žaisi. Sako, koks skirtumas su kuo žaisi. Žinok, jūs sėdi žvengėt kavinį, tai inaugurotačias gatvės. Taip, ŠMC mus priėmė. O kai eini į aikštę, kada filmuoja, ir kai jam rūbinį tave
pavazdavoja prieš įžeimant į aikštą, tai taip susimastai, ar jis į kitą mačą žaisti ar ne. Nepamenu, ar klausim, ar neklausim dėl akinių, nes irgi sulaukė dėmesio tavo akiniai, kai tu žaisdavai nuo saulės akiniais. Kas čia per, ar čia naujas mados šūksnis, ar čia šūksnis? Ne, tiesiog patogiau. Gerokai patogiau, nes saulė netrukdo. Viskas aišku. Tai kiek man. Dar kokie, turim kažką tai, nes akumuliatoriai jau kraunasi, čia dėjom kalbos kaip visada, išsilgė vieni kitų. Man du dalykai užstrigo per šitą karantiną, kurie mane smarkiai pralinksino. Pirmas tai pernykščio French Open'o dvejetų čempiono darbas Lidl'e. O geras, taip. Kevinas Kravicas nuėjo šiek tiek pasidarbuoti už 460 eurų per savaitę, berods, jeigu gerai suprantu, tai nešatam dabar boržomį vandenį lentyną stato ir prižiūri, kad jo netrūktų ir viskas tvarkoja. Facebook'e Double Faultas labai smagiai ten pasidalino, man atrodo. Tai čia tas dalykas, nu ir kitas dalykas, linksmybė man buvo, kaip Cicipas pasveikino Kirgijos gimtadienio progą. Tai aš noriu... Mėlėm klausytojams ir žiūrovams mūsų pasakyti, kad jeigu jūs kaip nors ir kur nors sužinosit Richardo Berankio tikrą telefono numerį, tai tik pas mus laidoje. Taip, būsim, laukit kitos laidos, Richardai. Skambinkit Richardui. Tu apie ją sužinosi, kad jinai eteryje pasirodys. Bet suprantu, kad Kirgijosui turbūt dabar jau numerį teks pasikeisti. Po milijono skambučių ir žinučių ir... Geras. Na dar Kačianovo patiko šukuoseną po karantino, ar ne, užauginti. Bet dabar mes visi panašus, tai išskyrus tave, nes tu jau spėjai. Tai va, nu ką, džentelmenai, Richardai, tai aišku, tau tai neįtikėtina padėka, kad radai laiko, bet turbūt irgi pasimėgavimai gražia atmosfera, gražia aplinka, žiūrėdamas į gamtą. Ir, medžius. Taip, kalbėdamas apie tenisą, ačiū tau, būk sveikas. O kitą podą mes įrašinėsim pas Richardą terasą. O, klausyk, čia bomba, bet reikia truputėlį daugiau sulaukti Patreone remimo ir tada kokią dešrukę atsivešim, dar kažką, tai ir iš Ryčkos terasos. Bum, sveiki, 13 gėjimas, nesitikėt, mes važiuojam. Bet iš tikrųjų, tai didžiausias ačiū žmonėms, kurie tai žiūri, kurie palaiko, mes skaitom jūsų komentarus, visus klauskite, atsakysim į klausimus. Dar ten buvo apie tą džoką. Ne, aš negalvoju, kad džokas yra tarp diskusijos, kas visų laikų yra geriausias, aš nepakeičiau savo nuomonės, jūs aišku esat toje diskusijoje, labai jūs sveikinu. Na ir kągi, atsisveikinam su jumis, šiaip jau turėtumėm į mėnesį, planas toksai, po vieną podcastą, tai gegužės mėnesį turėtumėm vėl susimatyti ir aptarti pačius karščiausius įdomiausius dalykus. Sveikatos ir ate!